mergina matosi, kad turi daug kiaušinukų vyriškų savo širdyje. Atėjant tas vietas darė kiaušį. Tai dėl to ir vatinai tokia. Vat. Tai jūs mes teigit, ką jūs kalbate? Jūs kalbate apie sėklydęs ir rodo delno į Mis Lietuvą. Prie kokią sėklydę? Ar jūs suvokat, ką jūs darot? Apie kiaušydės jinai kalbėjo. Aš apie kiaušinukus.